Mano pietus. Šiaip galvoju, ilgiau užtrunka, bet greitai užtruko. Aš greitai pasipjaušiau krūtinėlę. Avokadą atsipjauvau. Šitą grybukų. Tomatai. Pomidorai. Paprika. Makarai. Makarai sužverti, visą kitą kepi dar makarus ten viršaus. Čia svarbiausia kalorijos surinkti, tai man šita porcija yra, Laurynas paskaičiavo, 3000 pietus jo. Ne, to prasme, per visą dieną surinko 3107 kalorijos. Čia valgant jo, dar vis kažkokius užkandžius, tai jis tiek gaunasi daugiau dar. Tai čia taip 3 kart per dieną valgant ir sportuojant po 4 kartus per savaitę, tai sakė, turėčiau apie 500 gramų masės aukti per savaitę. Neblogas rezultatas. To ir siekiu. Tai dabar koksai buvo šitas patiekalas. Iš tiesų turiu panašaus kiekio valgyti 3 kartus per dieną, kad surinkta 3100 kalorijų. Na ir finalė tikslas būtų prieš kelionę grubiai sverti apie 90 kg. Aš bent taip norėčiau. Žinoma, turbūt matėt, kad beveik visi dviratininkai yra kūdi, bet iš savo asmenės patirties, ką aš pastebėjau, kad vis tiek man kelionė nepavyksta surinkti kalorijų. O kai nepavyksta surinkti kalorijų, o tu jas vis tiek degini, turiu kažkom kompensuoti. Šiuo atveju kūno riebalai, raumenys ir viskas realiai. Tai kai turi daugiau raumenynų ir daugiau riebalų, tokio ilgoje kelionė, tarkim dviračio, tai natūraliai pradeda pirmą degti riebalai, raumenys ir kol galiausiai tempi slieku. Bet kai tu turi daugiau to viso, tai tu turi ilgesnį laikotarpį degimo. Bet paskui kūnas optimizuojasi, realiai jau nebebūna tas skritimas. Tai taip pat buvo ir Afrikoje, ir Skandinavijos kelioniai, kad degi, bet jau matai viskas, jau sudegi jau maksimo, tiek riebalų, tiek raumenų. O paskui jau viskas išlieka, tas svoris pakankamai stabilus. Todėl ir norisi prieš ateinančią kelionę dviračio biškį paauginti to svorio. Blemočki. Po vakar visą kūną skaudą reikia pratemti, nes rytoj vėl salė, šiandien ilsėjausi. Rytoj salė, tai geriau, kad neskaudėtų. Bet jo, jei kalbau apie tamprumą ir turbūt atletiškiausią savo formą, tai reikėtų grįžti kokius 2012, gal 10, gal 13, va tuos metus, kai dar buvau mokykloje ir lankiau karate dar. Tai va tuo metu aš buvau ryškiausias turbūt ir greičiausias kaip kovotojas karate. Tokia buvo mano fizionomija pati pikė. Nors turiu pripažinti, tuo metu apie mitybą visiškai nenusimaniau. Visiškai, ta prasme, nei kiek baltymų, nei kiek riebalų, nei kiek angliavandenių, mineralų ir kitų dalykų žmogus turi suvartoti. Kažkaip visiškai fokusavausi į pratimus, į treniravimąsi, bet ne į mitybą. Tai gal genus gerus turiu, kad nepalūžau. Dar 15 sekundžių. Daryk, kol širdis nesustos. Mokslo
paskui ratu taip suki, žinai, kaip aš. Bet paskui finale, kai jau mečiau karate, 2014 metų pabaigoje, beveik 2015 metų, tai buvau lieknutis 72 kg, apie 70 kg svėriau, man buvo kiek 20-21 ir tada pradėjau salę lankyti ir kiek skaitęs, tai kad daugumai tai būna naujokų, tai visiškai nebūna lietę svorių, stipriai šoka į gerus rezultatus, į masę, ta prasme, kūnas gauna ne to neparagauto krūvio, neturėto krūvio ir gerai reaguoja. Tai aš per metus laiko, per visus 15 metus aš užauginau 15 kg raumens, nu ne raumens, su lašiaku faktas, bet visai taip tvarkingai atrodžiau. Tai va 2015 metais ir prasidėjo mano ta tokia sporto salės karjera, galima taip sakyti. Tada jau prasidėjo domėjimasis mityba, kitoki pratimai ir panašiai. Bet tuo metu tai labai, labai buvau susifokusavęs į viską, tai turbūt mano apskritai kaip maksimalus svoris buvo kokie 93 gal kilogramai. Ir prieš pat, sakykime, Afriką, tai aš buvau pats didžiausias, tai čia 17 metai, dar kai jau paskutiniai metai universiteto. Paskui po truputį prasidėjo kelionės, tas stipresnis laiko išsibalansavimas ir jau grįžti tokią gerą formą nelabai pavyko. Ypatingai, kai prasidėjo daily vlogai, iš viso buvo sunku susikoncentruoti. Nors dauguma žmonių man sakė, tai ką čia, pafilmuoji, sumontuoji savo, ką reikia, o paskui eini sportuoti ar kažkas tokio, tad turi discipliną sporto. Bet labiau gal ne tas buvo problema, problema buvo tai, kad kai aš daily pradėjau vloginti ir sportuodavau, jau sporto salėje tu nebesusifokusuoji į svorius, į tą patį treniravimąsi, tu mintyse galvoji, ką tau reikės sufilmuoti, ką reikės sumontuoti ir ta visai kita rutina montavimo tavo smegenis paglemžė. Ir aš jau jaučiau, kad viskas, aš jau sporte nebegaliu pasiekti rezultatų, nes mano mintis klajoja, ne apie tos dalykus galvoja. Galvoja, kaip reikės kitai kelionį viską gyvendinti ir tokie dalykai prasidėjo. Ir jau nuo 2019 metų, kai Skandinaviją prakeliavau kitus, pradėjau kelionės jau daily varyti, tai jau visiškai mano, tarkim, ta fizionomija, tas pikas, masė, visa kita krito. Nu bet, va dabar stengiuosi maksimaliai tarp kelionių atsirestauruoti save patį, tiek laikyseną, truputį svorį. Dabar gal labiau jau į laikyseną orientuojuosi, nebe į kažkokius maksimalesnius kelimus, stumimus ir panašiai, nes visgi tai finaliai yra organizmo, ne organizmo, bet tavo kūno traumavimas, tie visi ėjimai ant maksimumo. Aš savo kūno labiausiai traumuoju kelionėse, kai nuo maksimumo kažkokie būna krūviai specifiniai. Aš save ant šito pateisinu, man tai patinka, mane tai veža, kitus gal veža tūpti su 200 kg. Aš tupiau maksimaliai su 180, su 140 ant priekio, frontu, su štanga tiek tupiau vieną kartą, stūmiau štangą maksimaliai 140. Tai irgi buvo tie skaičiukai pas mane, bet dabar jau ne tas. Visgi su metais supranti, kad nu, negali draskytis, turi saugo tą savo kūną, sąnarius, sausgyslės, kiekvieną tą mikrotraumelę su metais. Aišku, man dabar 27, bet su metais vis jinai sunkiau gyja ir paskui tau atsiliepia. Atsiliepia, kada nereikia. Tai kažkaip dabar stengiasi biški protingiau į sportą žiūrėti. Na, aš atsimu, kai man buvo 18, kai buvo 16, man visi sakė vyresni žmonės, kad su metais žmonės pradeda protingiau sportuoti.
Turbūt galėčiau tą patvirtinti. Buvo jaunystė, daug užsispyrimo, gal proto ne visą laiką daug, bet užsispyrimo daugiausiai būdavo. Sportas, vasara, žiema, pavasarį, visus ištisus metų laikus. Bet aš tai turbūt truputį plačiau ir esu papasakos apie tam video 11 metų ant tatamio, savo tą rutiną. Bet va, kai prasidėjo sporto salės, tai vėl viskas kitaip persivirtaliojo, pradėjau galvoti apie mitybą, vandenį, atsistatymą ir tokius va dalykus. Kai buvau 15-metis, 17-metis, 18-metis, apie tai kažkaip negalvojau. Žinoma, tada ir tikslai kitokie buvo. Tada tikslai buvo padaryti atsispaudimą ant dviejų pirštų. Paskui sporto salės laikais buvo tikslai kažkokius kuo didesnius svorius iškelti, išstumti, ištraukti. O dabar tikslai kuo įspūdingesnės kelionės, tokias artimas savo širdžiai įgyvendinti. Tai kiekvienam gyvenimo etapė mano ir tikslai visą laiką irgi keitėsi. Bet turbūt va, nuo pat paauglystės, vaikystės iki pat šios dienos, kas mane turbūt vedė į tą priekį, tai buvo mano užsispyrimas ir disciplina. Pasiekti tą tikslą, ką tu esi užsibrėžęs. Tai čia labai svarbu. Svajonės yra gerai, bet svajonės be siekimo yra niekas. Svajonė visą laiką reikia siekti, žingsnis po žingsnio, kol galiausiai pasiekti. Tai čia šitas man turbūt gyvenime visą laiką jautėsi ir visą laiką pagelbėjo. Disciplina siekti savo svajonių tikslų. Aišku, čia turbūt basic shit, kur kiekvienas žmogus pasakoja gyvenimo mokytojas, bet aš tą patyriu savo kailiu. Tiek karate, tiek svorių kilnojame, tiek kelionėse. Visą laiką disciplina laimėjo pasiekti savo tikslą. Bet kokią kailą. Tai to ir jums palinkėsiu. Pabaigiu savo 1000 kalorijų vakarienę, grubiai. Ir einu ilsėtis. Rytoj sportuosim. Iki bičiuliai.